Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas. Parapijai šiandien labai džiugi ir nuostabi šventė, tai sekminės, šventosios dvasios atsiuntimas. Ir šiandien sekminės švenčiame jau kelinti metai iš eilės, bandom atgaivyti tas senovinės tradicijas. Prieš kelius metus dar ir gindavom karvės vainikuotas, bet jau mūsų parapijoje karvių tik mažėja, jau nėra kam nei vainikų pint. Tad apsiribuojam tik tais gražiu bendravimu. O tos sekminės ir yra tos didžiosios antros Velykos po tikrųjų Velykų. Ir tas šiltas žmonių bendravimas parapijiečių vienas su kitais, tai ir yra tas pagrindinis mūsų akcentas, kad norim, kad žmonės suveitų, pasibūtų, pasibendrautų, pasidainuotų, pasišoktų. Turim tik tikrai kelintus metus atvažiuoja pas mus palinksmį, tai kapelos, tai iš vietinių vaikų padarom programėlę ir taip stengiamės, kad šita tradicija neišnyktų. Mes tikimės, kad sekminės, tas šventosios dvasios atsiuntimas šią dieną nusileis kiekvieno širdyje ir tikimės, kad iš širdies į širdį tas gerumas eis per gyvenimą. Visada, kai važiuodai tos Rumbonis, čia kažkas prie Nemono, kažkokia aura, jūs gal net nejaučiat čia vietiniai gyvendami, bet mes, kurie iš toliau atvažiuojam, tai tikrai tas jaučiasi. Kažkokie ypatingi. Tai aš linkiu, kad jūsų tos gražios tradicijos toliau tęstųsi, kad jūs rinktumėtės, kad jūs linksmintumės vienas kitą ir ne dėl valdžios, ir ne dėl kažko, dėl savęs. Dėl to, kad jums būtų jūsų mielos širdys, jūsų dvasio, jūsų kažkur tai čia viduj, kad tuo mažiau būtų nerimas, kad geros nuotaikos ir optimizmo. Visos šitai sveikinu ir tiesiog myliu iš visus. Ačiū labai. Mažieji 10 įsakymų išmoko repuodami, tai dabar nenustepkit, tai kada ir klebonas per mišęs užrepuos. Tai neturėkit kitų dievų, tik mane vieną. Netark Dievo vardo, be reikalo. Šią sekmadienį, eik į bažnyčią. Gerb savo tėvą ir mamytę. Nežudyk, nežudyk. Nepaleistumauk, nepaleistumauk.
sulauk. Nekalbėk netiesos. Negeis svetimo vyro. Nei moters. Negeis svetimo turto. Negeis svetimo turto. Mes gražią dieną, gegužės, paukšteliai čiulba, va kiek žmonių pasirinkim ir dėkokim Dievui už kiekvieną džiaugsmą. Važiuoju, taip gal ir retokai, tačiau tas visos šventės, tos gražios, tie atlaidai, puikus ta procesija. Ir ta tvyroja iš vis šventa tokia aura, kaip vadinu. Tas, gal pavadinsim, svečiai įsikio įsigasta, kažkoks tai užkampys, nėra gražių aukštų namų, tų mašinų gausmo, bet čia tiesiog tvyroja ta šventa graži dvasia. Tai yra gražu, džiugu ir sveikintina. Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas.